Treneri, šiandien radikaliai skiriasi rungtynių rezultatas nuo pirmo susitikimo ir kuo pavyko nustebinti Žalgirio dublerį šiandien? Na, kaip sakiau prieš rungtynės, pakeitėm žaidimo braižą. Tai pirmoji eilėj mūsų mažų žaidėjus pasistengė išnaudoti 100%. Reiškia spaudimu visas varžybas ir visą aikštę. Toliau, ką aš sakiau, reiškia, mes laimėjome atkovotus kamuolius ir padarėme mažiau klaidų. Tai įtakojo mūsų pergalę. Tai tiek. Geriau žaidė, tikrai agresyviai žaidė, mums išmušė šviežių gerai aktyvi jų gynybą. Mes taip galvojom, kad čia namuose lengviau laimėsim. Jauna komanda esam ir to tikrai pamatėm, kaip reikia žaisti pliopuose, parodė, kaip reikia gintis mums. Gavom gerą pamoką. Šilutės trenerių štabe vyko šiek tiek permainų prieš šitas rungtynes. Ar pavyko kažko nustebinti Šilutėj šiandien? Taip, visų pirma aktyviai gynybo, tikrai aktyviai visas varžybas vaikėsi mumis, mūsų žaidėjai Luka kankino ir ištraukė iki galo aktyviai gynybo, jie ta pasiekė rezultatą tokį. Pavyko labiau atitrūkti antroji rungtynių pusėj. Ar tiesiog buvo nuseklaus darbo rezultatas, ar kažkas pasikeitė? Manau, kad Žalgirio jaunimas pavargo turbūt, jeigu mes visas rungtynes juos pradėjom spausti. Tai pasirodė antroji pusė. Labai gausiai šiandien buvo susirinkę sirgaliai palaikyti jūsų. Turbūt irgi vienas iš pergalės faktorių buvo. Na, visą laiką malonu, kaip savo miesto komandą palaiko sirgaliai, teisingai, tai įtakoja.